Žemaičių kalvarijos atlaidai, tai kiekvienam žemaičiui yra tiesiog įaugę į širdį, į gyvenimą. Ne tik Žemaičių kalvarijos stebuklingoji Dievo motina, bet kalnų ėjimas, gėdojimas tiesiog iki jaudulio pakviečia žmogų susimąstyti apie Kristaus kančią ir apie savo išganimą. Ir žinoma, tai yra giesmės labai gražios. Ir jeigu truputėlį ir kas nors ant kojos užmina, ar akmenėlis įkrimta į batą, tas neturi reikšmės. Arba lietus lyja, tai iš tikrųjų, ir jau taip ir sakom, kad gali akmenis kristi, bet žemaičiai turi eiti Kalvarijos kalnus ir parėję su kočiu džiaugsmu, jie džiaugiasi, kad apėjo Kristaus kančios kelią ir savo gyvenimo kryžių gali jungti prie Kristaus išganingojo kryžiaus. Atrodo, tap nesenė dar vakus, um pečių nešėm, o tas čiesas bėga, atrodo, kad greta būsėm patys nešami. Bet tas tik tas parodo, kiek svarbu mūsų krikščioniškam gyvenime į tiet laidą. Į didelį mėgstą mes vakarą sėti, kada vėsi, po vakarinių mišių, kada gali pajausti on vėsą dvasį ir geiduoti. Ir koks pastebėjams, kad su kokoniu geniu vis gali kitą apgeiduoti. Tos pačios gysmės, bet kiekvieną sykį kitą apširdį paleit. Kitą apmaldą nuskomb, kitą pagaliau pats jauteis. Žemaičių kalvarija kiekvienas metas mun pašauk ilgesiu, susitiekti su viešpačiu, susitiekti su Dievo motina. Prisėmenu, ką punkščiau, aš vis laikinu, skubėdavau, verždavau su savo draugą, su šeima, su vakas, kol buvau mažylėlė, prašydam visim reikalingų malonių. Liekdavau taip, kaip pas mamą. Liekdavau prašyti savo šeimą užtarėjimą. Įpadėkavot, ko aš gavau iš anos, ankstesnės metas. Dabar man šeima ir padidėjusi. Karita šeima. Tai jau dabar lieku ne tik su euforija, bet ir su rūpesčiu ir atsakomybė, kad anims, karitiečiams būtum gera, kad anai prisiliestų prie to stebuklą, gautų to stiprybį tarnauti vargstantim. Tai ir veitė, ir laiks, kad aš turiu būti ten. Tai ir vidinis toks džiaugsmas, ir tai daug stiprybės. Aš neįsivaizduoju, kada jau kiek metų, kad nebūčiau nuvažiausiu kalvariją ir pasikrauni tos jėgos, pasikrauni tų parą, kad tu gali eiti toliau ir tu stiprus drosus gali toliau skelbti Kristų. Dalyvavimas Žemaičių kalvarijos atlaiduose padeda man prisiminti, jog turiu būti pasaulyje, bet ne pasaulio. Lankydamasis Lietuvoje, popiežius Pranciškus mums priminė, jog nesame tauta be šaknų. Esame gimę į gražią ir turtingą tikėjimo tradiciją. Tad kviečiu jaunimą pratesti ją ir švesti ją dalyvaujant didžiosiose Žemaičių kalvarijos atlaidose. Brangus broliai ir seserys, Liepos 1-12 dienomis Žemaičių kalvarijoje vyks didieji atlaidai. Šiuo metu pagrindinė atlaidų tema ir pagrindinė maldų intencija meldžiame už taiką. Žinome, kokia trapi yra taika. Kai Jėzus prisikėlęs atėjo į apaštalų būrį, jis visų pirma pasakė ramybę jums. Ta žodis ramybė, hebrajiškai šalom, ir reiškia taiką, vidinę ramybę, harmoniją su visais. Ir mums labai svarbu taip pat pasiekti tos ramybės, tos taikos. Visų pirma, kiekvienam žmogui svarbu taika pačiam su savimi, taika su Dievu ir taip pat taika su kitais broliais ir seserimis, taika su savo artimaisiais. Kai mes pasieksime tą ramybę, tą taiką, tai tikrai ir tarp tautų, ir visame pasaulyje vyraus taika. Tad kviečiu jūs, brangieji, atvykti į Žemaičių kalvariją, melstis už taiką ir ypač melstis už šeimas, nes mergelė Marija Žemaičių kalvarijoje
yra vadinama nuo seno krikščioniškų šeimų karalienė. Ji tai žino, kad tikroji taika, tikroji ramybė ateina iš Viešpaties. Ji pati tai žino ir mus nori to išmokyti. Ateikime, atvykime ir mokykimės. Dainų daug, spiesyti ne po vieną sykį. Ir ne tik žemaičius vadinam, visą Lietuvą, visi telpsit. Ir ne tik Lietuvą, kaimyną visi, visas tikonis pasaulis. Jeigu Katrė nenor, arba netik, vis tiek gal nuo tų kalnėlių pasižiūrėti, kokį gražį ir ta mūsų Žemaitija. Pasiveizėti, kokis gražis koplytėlis, į galų gali pasiklausyti, kaip gražės kam mūsų senas žemaitiškas geismas. Visi turi suvažiuoti, tai yra atlaidai, kuriuos turi atsitraukti nuo visų kasdieninių darbų ir atvažiuoti paprašyti Dievo motinos globos ir, žinoma, Kristaus kančios nuopelnais pasinaudodami, kad galėtų toliau eiti ištikimai išganimo keliu. Laukam jūsų. Laukam.